Labą dieną, TV3 Sport, sveikinasi su jumis ir džiaugiuosi pristatydamas dar vieną pašnekovą ir dar vieną pokalbį. Na, neturiu jokių abejonių, kad jis bus įdomus pokalbis. Šį kartą mes kalbame su Mindaugu Nikoličiumi, Kroatijos aukščiausios lygos futbolo klubo Gorica sporto direktoriumi. Mindaugai, sveikas gyvas. Dabar dan. Visai neseniai Gorica žaidė antras kontrolinės rungtynės po tos ilgos karantino pauzės. Žaidėt su legendiniu stipriausiu Kroatijos klubu Zagrebo Dinamo. Lietuvoje tos rungtynės buvo nušviestos, Golubickas įmušė įvartį. Jūs pirmą kartą, man atrodo, klubo istorijoje, nors aišku, tai nėra oficialios rungtynės, kontrolinės, bet įveikėt stipriausią klubą, Maksimirę. Koks buvo jausmas? Ar tiesiog tokia eilinė darbinė pergalė, ar vis tiek šiek tiek smagiau negu įprastai? Na, kas sukasi futbolę ir stebi ir žino, tai vis tiek draugiškos rungtynės, jos visada lieka draugiškom rungtynėm ir nei vienu, nei kitu atveju nereikėtų, sakykime, per daug sureikšminti, nes tiek skambios pergalės, tiek galbūt skaudesni pralaimėjimai, vis tiek tai lieka tik draugiškom rungtynėm, bet šiuo atveju mūsų komandai ir sakykime, tam toj situacijoje, kurioje mes šiandienai esam, tai tikrai yra labai rungtynės į pliusą, nes net nekalbant apie tai, kad pirmą kartą HNK Gorica nugalėjo Dinamo Zagreb, bet kad ir draugiškose rungtynėse, bet turbūt reikia tai pasakyti, kad ir perduot tokią žinutę, kuri, sakykime, čia yra, tai Dinamo Zagreb yra tokio lygio klubas, kuriam nesvarbu, ką jie bežaistų, kurie bežaistų, ar tai kokio lygio rungtynės bebūtų, jie iš principo negali pralošti. Jie turi didžiulį spaudimą ir sakykime, šiai dienai jiem tikrai nėra smagu, kad jie mum pralošė. Dar turbūt svarbus aspektas tas, kad Dinamo Zagreb pakeitė trenerį ir be abejo jam lygiai taip pat yra svarbu laimėti. Iš mūsų pusės žiūrint, tai, kaip žinot, Valdas netaip senai persikelia į Kroatiją ir jam yra labai svarbus įgauti pasitikėjimo ir dirbant su žaidėjais, perteikiant savo idėjas, tai ką jisai, sakykime, treniruoja juos, faktas, kad ta pradžia jinai iš principo buvo labai sudėtingom aplinkybėm ir sąlygom, nes atvažiavo trys rungtynės, tada žemės drebėjimas, tada koronos karantinas ir tada 3 savaitės tik tai individualių treniruočių po 3 žaidėjus pusė aikštės. Tai iš principo labai pereita daug skirtingų stadijų ir sunku pažinti žaidėjus ir mūsų klubui galbūt ta pauzė netgi, sakykime, tikimės išeis į naudą, nes komanda nebuvo tam tikroj geroj situacijai, dėl to mes ir keitėm trenerį ir dėl to mes, sakykime, kaip turim dabar naują pradžią ir turim, galima sakyti, naują pasiruošimą sezonui, tai labai svarbu, ypač turint naują trenerį. Tai grįžtant prie Dinamo rungtynių, tai iš Dinamo pusės jiems tai yra labai, manau, neskanu, sakykime taip, aišku, tai yra trumpalaikis efektas, nes to viskas užsimirš, bet Goricos klubas iš principo yra įkurtas ir labai jaunas 2009 metais, prieš tai buvo pirmtakas klubas pavadinimu Radnik, kuris paskutinį kartą Dinamo Zagreb apžaidė 1982 metais. Tai kadangi vėl šita žinia jinai pakankamai didelė Kroatijoje, tai vakar visi laikraščiai rašė apie tai, kad Velika Goricos klubas po 38 metų pertraukos pagaliau nugalėjo Dinamo Zagreb. Kas kalbant apie HNK Gorica istoriją, tai mes turėjome iki tol 7 susitikimus pirmojo aukščiausioje lygoje, HNL, ir visus 7 iki šiol dėja pralaimėjom. Tai ko nepavyko prieš tai buvusiam treneriui Sergejui Jakirovičiui, Valdui Dambrauskui pavyko iš pirmo karto. Bet turbūt nesuklysiu pasakęs, kad oficialiai Gorica 2009 įkurtas ir Radnik istorijos jūs oficialiai nepaveldėjot, ar ne? Taip, oficialiai klubas neperėmė Radnik istorijos. Tai šitas klubas yra nuo 2009 metų. Yra daug įdomių dalykų, apie kuriuos tikrai pasikalbėsime, bet aš norėčiau pradėti nuo pačios pradžios. Keli metai atsukime laiką atgal, sprendimas persikelti į Goricą, pradėti darbus ten. Po ilgo laiko Vilniaus Žalgiryje, Lietuvoje, Lietuvėje apskritai, Lietuviai, aš įsivaizduoju sporto direktoriai, na čia toks retas dalykas užsienyje, mes praktiškai tokių neturime. Pačiam, tai buvo didelis iššūkis, buvo sunku apsispręsti, priimti šį iššūkį, naują karjeros iššūkį, ar tai buvo labai paprasta, atėjo pasiūlymas ir nusprendė, kad reikia naudotis tiesiog progą?
Na, visų pirma, tai buvo labai daug metų praleistų Žalgirį ir tuo metu Žalgiris kaip ir kilo į viršų ir, sakykime, tiek dominavom Lietuvoje, tai buvo ir tų 15 titulų iš eilės serija, bet mums vis nepavykdavo čempionų lygoje prasibrauti tiek, kiek mes norėdavom ar tiek, kiek mes tikėdavomės. Tai, sakykime, jeigu ten pirmi bandymai, kaip prieš tą patį Dinamo Zagreb ar Malmo buvo tokie pasibandymai, tai rungtynės, aišku, su Astana jau buvo mūsų nuomonė labai realus šansas ir tai buvo mūsų vėl nuomonė lygiavertės komandos ir tada paskutinis ketvirtas bandymas tuo metu buvo prieš Razgrado Ludogorets, kur atrodė kaip ir viskas tarsi einasi taip, kaip mes norim, taip, kaip mes tikimės ir pergalė, pagaliau mes perlaužėm rungtynės namuose 2-1, atsilikinėdami 0-1, tada išvyko įmušam pirmį įvartį ir turbūt tai buvo tas momentas, kada aš tai vadinu šiek tiek ne tai, kad sudegiau, bet buvo toks jausmas, kad galbūt užteks būti Lietuvoje ir laikas išbandyti savo jėgas užsienyje, nes tų pasiūlymų jų vis paskutiniais metais tuo metu pasitaikydavo, bet niekas, sakykime, juos rimtai taip nežiūrėjau, nes visą laiką norėjau su Žalgiriu patekti į vieną iš Europos turnyrų grupės ir toks buvo pagrindinis tikslas ir motivacija ir akcentas. Tai, sakykime, tos rungtynės Bulgarijoje ir kita diena turbūt buvo toks kaip mano vidinis taškas, brūkšnys, kad dabar laikas žiūrėti kažkur toliau ir laikas pakeisti aplinką ir vėl, sakykime, jausti iš futbolo pasitenkinimą ir kurti gražių. Tai buvo, sakykime, kelios opcijos ir tada teko jas įvertinti, bet pasirinkau pagal širdį, nes norėjau, sakykime, dirbti tokioj valstybėje, kuri nebūtų ir man galbūt iškart per didelis žingsnis į priekį, kaip sakykime, tarpinis žingsnis siekiant karjeros top 5 lygose, nes vis tiek tai yra, nu, galutinis tikslas, taip norėtųsi, kad tai būtų, tai Kroatija atrodė ideali šalis tuo aspektu ir iš tikrųjų, tai šiuo atveju atsisukus atgal į 2,5 metų istoriją, tai buvo superinis pasirinkimas ir viskas labai gerai čia klostosi ir jau šiuo metu, sakykime, vėl paskutinius metus sulaukiu labai daug susidomėjimo iš skirtingų valstybių, kur žmonės bando, sakykime, privilioti ar įkalbėti, ar vieni agresyviau, kiti mažiau. Praėjusiais metais tas pats Splito Haidukas norėjo manęs labai kaip sporto direktorius, turėjom 4 susitikimus su jais ir pakankamai ilgas derybas, bet po to finale priėmėm sprendimus, kad geriau aš kol kas liksiu čia. Tai iš tikrųjų yra labai daug galimybių atsivėrusių ir kol kas šiuo metu koncentruojasi tik tai Gorica ir tiek. Bet tai, kad tos galimybės atsiranda, tai turbūt rodo, kad tiek klubas, tiek paties darbas yra teisinga linkme viskas darom. Taip, aš manau, kad tai galbūt kažkiek pakankamai sudėtinga iš šalies, galbūt supras, suvokt, perteikt, bet Kroatijoje konkurencija yra milžiniška ir klubai yra pakankamai pajėgus, nes reikia įsiskaičiuoti tai, kad visi geriausi žaidėjai kiekvienais metais yra išparduodami, sakykime. Iš daugumos klubų, tai sporto direktoriaus darbas iš principo čia yra labai svarbus, nes kad komanda išliktų konkurencinga, kad galėtų kovoti aukščiausioje lygoje sėkmingai, tam reikia dėti labai daug pastangų ir vien turbūt užtenka paminėta fakto, kad Gorica, kai mes iškovojom kelialapį į aukščiausią lygą, praėjusią sezoną tapo sėkmingiausias klubas debiutinėme savo sezone, iškovojęs daugiausia taškų per visą debiutantų istorija Kroatijos futbole. Niekas nebuvo iki šiol surinkęs 59 taškų per čempionatą. Tai iš tikrųjų mes kaip meteoritas įskridom į Kroatijos aukščiausio futbolo elitą, bet tikimės nesudegti ir išsilaikyti tenai. Ir visi, aišku, atitinkamai vertina mus prieš antrą sezoną, ar mes sugebėsim išlaikyti šitą greitį. Ir sugebėsim pakeisti savo lyderius, kuriuos pardavėm, ir sugebėsim dar padidinti gilumą ir būti toliau konkurencingi. Kol kas tai sekasi, kol kas viskas atrodo gerai. Šiek tiek užstrigom žiemą, bet lyginant su praėjusiu sezonu, tas
sakykime, kritimas jis nėra labai didelis, labai ženklus ir kaip rezultatai iš principo yra neblogi, bet faktas, kad apetitas auga bevalgant ir dėl to ir buvo tas trenerio keitimas, dėl to, kad norim dar daugiau, kad mūsų žaidėjai tobulėtų, kad jie auktų ir kad mes būtumėm tvirtas klubas, tvirtas žaidėjas tarp tų top 5 komandų ir kad žaistumėm nuolatinos Europos turnyruose. Ir šiuo atveju Gorica yra pakankamai stipriai vertinamas vardas Kroatijos futbole, nors reikia atitinkamai pasakyti, kad prieš porą metų niekas apskritai tokio klubo kaip realiai nežinojo ar nevertino, nes futbolo žemėlapį nelabai egzistavo, kai mes iškovojom teisę žaisti aukščiausiai lygoj. Ir kai man teko tada tą vasarą komplektuoti komandą ir tuo metu, berods, jeigu gerai atsimenu, 14 ar 15 žaidėjų įsigijau tą vasarą, tai kviečiant žaidėjus visi galvoja, kad tai yra Gorica Slovenijoje, o ne Gorica Kroatijoje, nes niekas nežinojo, kur yra Gorica Kroatijoje. Tai buvo iš tikrųjų didelis iššūkis, bet dabar jau manau, kad nelabai tam kyla klausimų, kur yra Gorica ir kas tai yra per adresas futbole. Tai va, bet iš principo tai tikrai sekasi labai gerai ir aš tikiuosi, kad mes tik tai taip tolyn ir pripažinimas, aišku, jisai su kiekviena diena jisai labai, labai auga ir stiprėja, nes esam geras adresas. Lietuvių sporto direktorius Kroatijos klube. Kaip tą žinią priėmė žiniasklaida, žmonės, na kokios buvo reakcijos, vis tiek kažkokio feedbacko tikrai pats gavai, aš net nebejoju, kad daugeliui turėjo kelti nuostabą, vis tiek lietuvis Kroatijoje, futbolo šalyje, tokiose aukštose pareigose, tai čia panašiai kaip turbūt iš kokio nors, nežinau, dramblio kaulo kranto atskristų staiga Eurolygos klubą treniruot koks nors vietinis krepšinės specialistas, nu čia toks vaizdingas palyginimas. Tai aš manau, kad žmonėm panašiai ir buvo, galbūt dar labiau jos šokiravo tai, kad aš pasirašiau 5 metų kontraktą ir aš kaip dabar atsimenu, buvo didžiulės antraštės, viskas gerai, jūs duodat šansą žmogui, kaip ir normalu jūs jo tikit, bet kodėl jūs jam duodat 5 metų kontraktą, iš kur jūs tokie įsitikinę, kad jisai toksai geras ir kad čia viskas bus gerai su juo ir kur tas klubas bus toliau, bet vėl turbūt labai svarbus aspektas ir aš norėjau pats taip, aš perėmiau komandą, kuri buvo vidury sezono antroj lygoj. Tai buvo noras iš tikrųjų tokį turėti kaip po pusmetį apšilimo, susipažinti su lyga, susipažinti su šalim, susipažinti su mentalitetu, daugiau įsigilinti, sakykime, tam tikrus aspektus ir niuansus. Ir tai iš tikrųjų buvo labai teisingas sprendimas. Ir aš turėjau pusmetį antroj lygoj, kur aš galėjau šiek tiek perprast, sakykime, ir žmonės, ir patį futbolą, ir mentalitetą, ir taip toliau. Tai, sakykime, vėl tai nebuvo taip, kad tu ateini iš karto ir turi priskaldyti malkų, bet tu šiek tiek, sakykime, apšilikojas, apsižiūri, ir mum labai gerai tenai pavyko, mes galėjom lygiai taip pat neiškovo teisę žaisti aukščiausių lygų ir dar metus likti antroji lygų ir taip toliau. Tai, kas liečia patį tą lietuvio statusą, tai iš tikrųjų pirmas tas, aš atsimenu, ir susitikimas su komanda, ir susitikimas su treneriais, ir tai, sakykime, tam tikrų idėjų implementavimas į visą procesą, tai buvo pakankamai sudėtingas, nes tai buvo, sakykime, buvo tas faktas, kad kas tu lietuvis, kas jūs esat futbole ir ką jūs mus mokot. Bet aš galvoju, kad tai truko gal kokius, realiai, sakyčiau, manau, 2-3 mėnesius, kol man pavyko savo žiniomis visų pirma, savo patirtim išsikovoti autoritetą ir po to niekam nekilo klausimų, kad šitas žmogus, jis tikrai žino, ką daro, jis tikrai gali mum padėti, jis tikrai gali absoliučiai pakeisti tai, ką mes šiandienai, kur esam ir kur galim būti ir faktas šiandienai, kad klubas, kuris tuo metu net nepirmavo antroj lygoj, yra tarp top 5 klubų Kroatijai, tarp top 6 klubų Kroatijai, tai iš tikrųjų yra fantastinis pasiekimas ir ten yra labai sunku išsilaikyti ir dar pridedant tai, kad mes turim arti 5 milijonų eurų jau per tą laikotarpį parduotų žaidėjų, tai iš tikrųjų daug ką pasako ir šiai dienai, sakykime, visi lygiuoja ir mūsų, sakykime, mūsų darbą, nes visi vertina ir pinigų kokybės santykį, tiek, kiek mes galim mokėti žaidėjom,
tokios, kokios yra mūsų galimybės ir kitų klubų, tai, tai faktas, kad nusipelnėm pagarbos. Atvykus antrą Kroatijos lygą, kaip ir minėjai, pusę sezono buvo likę, jeigu neklystu, tuomet Varaždin buvo laikomi favoritais laimėti antrąją lygą. Juos netgi Kroatijos rinktinės vyriausiojo trenerio brolis berods tuo metu treniravo. Ejai su drąsia ambicija, kad žūtbūt turite patekti ir laimėti pirmąją vietą. Kaip apskritai va, tos svarstyklės tuo metu atrodo, kiek procentų būtum tuo metu davęs, kad jūs pateksite aukščiausią lygą? Ar nebuvo taip, kad iš Žalgirio, kur visi kiekvienais metais žaidė Europoje, praktiškai ta vieta Europoje yra garantuota, kur vis tiek vienas stipriausių šalies klubų, tituluočiausias šalies klubas ir staiga ateini antros lygos komandą. Tai nebuvo kažkiek rizikos, kad vat, gal sudėksit, gal iš vis nepateksit aukščiausią lygą? Na, kai tik atvykau, man visi iškart čia, sakykime, visa aplinka, tiek pradedant vyriausių trenerių komandos, tiek žaidėjais, tiek klubo atstovais, jie sakė, Mindaugai, mes neturim šansų būti pirmi šiais metais, mūsų tikslas yra būti antriem ir žaist play-offose prieš devintą vietą aukščiausios lygos ir jau tada buvo iš principo toksai šokas, kaip jūs taip iškart nurašot savo galimybės, bet žmonės taip vertino, nes dėl to ir sakau, atėjau į antrą lygą, kad, sakykime, šiek tiek perpras mentalitetą ir tada buvo daug tokių vat, momentų, kur, sakykime, matėsi žmonių galbūt netikėjimas iki galo, kad komanda gali būti pirma ir kad gali iškovoti teisę žaisti aukščiausiai lygoje. Pavyzdžiui, atsimenu, kaip dabar buvo pirmos rungtynės namuose prieš Hajduko B komandą. Ja, tai buvo vienas iš dar pavyzdžių, kaip mes pirmos rungtynės laimėjom namuose prieš Hajduko B komandą 3-0 ir antros rungtynės prieš vidutiniokus išvykoje. Ir dabar, jeigu nenoriu pameluoti, bet ar 5 ar 6 žaidėjus vyriausias treneris pakeitė prieš tą išvyką po pirmų laimėtų rungtynių namuose 3-0. Ir aš atsimenu, aš jo klausiu, kodėl tu taip darai, kokios to priežastys, ir jisai sako, tai mes čia vat, žaidžiam rungtynės išvykoje, reiškia, mes žaidžiam dėl taško. Ir daug va tokių buvo mentaliteto klausimų, sakykime, kurie susiję su žaidėjais, susiję su treneriais, susiję su tam tikrom baimėm. Tai be abejo buvo keista, kai tu ateini iš sakykime, komandos kaip Žalgiris, kurie bet kur, bet kada žaidžia dėl pergalės. Aš atsimenu, mums ir pirmaujant 3-4-5-0, jeigu mes praleisdomam įvartį, jau tai mums būdavo tam tikras kaip pralaimėjimas, tai šiuo atveju buvo tokių vat, keistų momentų, bet tai ir buvo pirmas iš sakykime, iš didžiųjų darbų pakeist žmonių mentalitetą, pakeist žmonių mąstymą, pakeist, sakykime, jų tikėjimą, kad mes galim būti pirmi, kad mes galim iškovoti tą kelialapį tiesiogiai, o ne žaist loteriją. Kur dabar galiu irgi vėl su patirtim pasakyti, kad antros vietos, antros lygos komanda iš tikrųjų turi pakankamai mažus šansus laimėti prieš devintą aukščiausios lygos komandą. Taip kad tenai, aišku, viskas mums labai sėkmingai susiklosti ir tai pavyko žaidėjus įtikinti, kad jie gali, kad jie geri ir visų pirma, tai mes padarėm transferiais. Mes berods tą žiemą įsigijom gal 6 žaidėjus ir tai, sakykime, konkurencijos ženklus padidinimas ir tie labai stiprų žaidėjai, jie suteikia tam tikrą, sakykime, visiškai kitą veidą komandą. Komanda laimi antrą lygą, kitą sezoną žaisite aukščiausio lygoje. Sporto direktorius, kokios yra svarbiausios funkcijos, svarbiausi darbai, vieną jau minėjai, tai yra žaidėjų atrinkimas ir komplektacija. Puikiai suprantu, kiek tai daug turbūt reiškia bemiegių naktų, analizės ir taip toliau. Ką dar reikia padaryti? Ar tarkim kažką keitė administracijoje, ar keitėsi personalas? Vis tiek, aš įsivaizduoju, vienam dirbti būtų sunku, reikia komandos, reikia žmonių, kuriais besąlygiškai pasitikėtum. Na, sakykime, tokiam lygiai iš principo turbūt tiek ta komplektacija, tiek skautingas, tiek daug visų kitų darbų, jie nenutrūkstamai vyksta kiekvieną dieną, kiekvieną mėnesį, kiekvieną savaitę. Tai, sakykime, šiuo atveju vėl gyvenimas įneša tam tikras korekcijas, nes tu žaidi rungtynės, atitinkamai, sakykime, traumos ir taip toliau, taip toliau. Bet, pavyzdžiui, vėl kalbant apie konkrečiai tą tarp sezonį, tai situacija, pavyzdžiui, buvo tokia, kad mes iškovojom teisę, viskas kaip ir gerai, mes atšvenčiam titulą, treneris vyr išvažiuoja prie jūros atostogauti ir aš kažkaip atsimenu, aš turėjau skristi į Ameriką
ten turėjau tam tikrus kursus ir skaityti ir taip toliau. Ir aš Frankfurto oro uoste jau turiu lipti lėktuvą į skristi į New Yorką ir skambina man treneris ir sako, žinai, Mindaugai, nepyk, bet mūsų susitarimas negalioja, kad aš vat, pasirašiau kontraktą naują 3 metų su Gorica, bet aš gavau pasiūlymą iš Varšuvos Legiją, ten važiuoju ir būsiu trenerio asistentu. Ir kaip dabar atsimenu, aš nusprendžiu nesėst į lėktuvą į Ameriką, perku naują bilietą, skrendu kitą dieną atgal į Zagrebą, nukeliu komandos treniruočių startą savaitę vėliau, prieš pirmą apskritai istoriją pasirašymą aukščiausiai lygai ir ieškau trenerio, ir kurį turiu surasti per kelias dienas, sakykime, ir tai yra ilgi vėl, sakykime, pasirašymo darbai, kurie, vat, sakykime, kartais tave nutinka taip ir tu neturi tam laiko. Ir pavyzdžiui, tuo metu mano pirmas pikas buvo Igor Jovičevič, kuris tuo metu dirbo su Dinamo Zagrebai komanda ir su kuriuo mes, sakykime, ten kokią gerą savaitę dėrėjomės ir jis kaip ir norėjo priimti, bet tuo metu žmogus nusprendė, kad vis dėlto jisai liks Dinamo Zagreb sistemoj ir tikėsi sužimt pirmo trenerio vietą vieną dieną toj komandai ir vat, buvo labai keista matyti šeštadienį, nes jisai buvo kaip tik prieš gerą savaitę ar dvi paskirtas pagaliau Dinamo Zagreb pirmos komandos vyr trenerių, tai vat ir buvo, sakykime, tas jausmas, kai tu pamatai žmogų, jį apsikabini ir sakai, vat, nieko tokio, kad tu tada turn down Gorica, bet no, for the reason. Tai va, tai tada, aišku, buvo nelengvas laikotarpis, neskaitant to, kad turi sukomplektuot komandą ir taip toliau, bet dar ir treneris ir viskas nuo nulio, viskas nuo naujo. Tada suradau naują vyr trenerį, jisai sako, aš ateisiu, bet ateisiu tik su savo fizinio rengimo treneriu. Automatiškai mes turėjom savo sistemą į fizinio rengimo trenerį, tai jį turi žmogų, vat, kuris irgi tave kaip ir išvedė į aukščiausią lygą, bet jo vyriausias treneris paliko savo štabą ir jie dabar lieka kaip ir žmonės be nieko, tada turi patraukti ir fizinio rengimo trenerį, nes naujas vyr treneris neteina be savo. Tada automatiškai trenerio asistentas buvęs irgi kabo ore ir taip toliau, ir taip toliau. Tai vat, sakykime, su vienu žmogaus tam tikrų netikėtų sprendimų atsiranda begalė sprendimų, kurie įtakoja kitų žmonių gyvenimus ir darbus ir likimus ir taip toliau, ir taip toliau. Tai tas treneris Varšuvos Legijoj, kuris išėjo, jisai ten buvo po kelių savaičių atleistas ir to ir baigėsi ta istorija, sakykime, nors pats treneris tikrai įdomus ir geras ir perspektyvus ir būtų vienas jauniausių apskritai per visą istoriją dirbusių Kroatijos aukščiausioje lygoje. Beros dabar 32 metai. Tai va, tai tokia, sakykime, kasdiena sporto direktorių su tam tikrais iššūkiais ir ta vasara iš principo buvo labai sunki, nes kaip ir minėjau apie 15 naujų žaidėjų, bet kaip ir po pirmo sezono, jau žinant mūsų superinį rezultatą, superinį geriausią sezoną istorijoje su 59 taškais ir kai visi žmonės klausia, kaip čia tai pavyko, kodėl čia tokie geri ir taip toliau, tai iš tikrųjų daug kas neįsiskaičiavo į tai, kad vat, irgi tas momentas, kai aš atvažiavau žiemą prieš 6 mėnesius ir buvo, sakykime, tas tikslas sukomplektuoti jau pusę komandos, pusę žaidėjų, kuriuos tu tikrai tiki, kad jie yra geri Kroatijos aukščiausiai lygai ir ne paskutiniam vietom. Tai, sakykime, ir tie 6 nauji žaidėjai, kurie atėjo, ir tie žaidėjai, kuriuos patikrinom per tą pusmetį ir kuriuos, sakykime, pažinom ir kuriuos po to palikom, tai mes atėjome aukščiausią lygą turėdami brandolį. Ir kas, sakykime, vėl domisi futbolu pakankamai artimai, jie žino, kiek tai yra svarbu, kai komanda turi stuburą, kai komanda turi, sakykime, rūbinę, tai nebūtinai turi būti patys geriausi komandos žaidėjai, bet tai yra žaidėjai, kurie atmosfera, kurie, sakykime, yra tam tikra dūšė komandos, tai iš tikrųjų buvo labai svarbus efektas. Ir iš tų, sakykime, 15 atėjusių žaidėjų mes dar iš jų įsigijom, sakykime, kelis tikrai labai stiprius difference makerius ir tada, vat, sakykime, tas pats adaptacijos procesas pačio klubo, pačios komandos aukščiausiai lygoje, jisai buvo ženkliai trumpesnis,
nes galbūt tik tai va, tas trenerio pakeitimas toks netikėtas labiau pakišo koją, bet pati komanda jinai buvo pakankamai pribrendusi ir šitiem iššūkiam nebuvo jiem tai kažkas tai per daug per didelė. Interviu Delfi esi sakęs, kad Goricos klube dirba Igoris Kriličius, žmogus, kurį jau pažįsti gana seniai, dar iš laikų Vilniaus Žalgirį, ir jis tarpininkavo kai kuriems kroatų futbolininkams keliantis į Lietuvą. Koks yra jo vaidmuo klube ir apskritai, kaip vyksta tas visas naujų žaidėjų paieška, nes na, aš įsivaizduoju, kad vienam turbūt viską 100% prie būtų tiesiog neįmanoma. Na, iš tikrųjų, šiuo metu jau yra sukurta tam tikra skautų sistema, kur sakykime, yra numatytos tam tikros rinkos, kur aktyviai sekam kiekvieną dieną, kiekvieną savaitę rungtynę žaidėjus, atitinkamai pagal savo aišku finansinės galimybės ir taip toliau. Tai yra, sakykime, klube dirba, sakyčiau, reguliariai kažkur apie 3 žmonės, kurie sakykime, žiūri akilai žaidėjus, tada yra dar keli žmonės, kurie žiūri Kroatijos antrą, trečią lygą, taip pat jaunimo U19 aukščiausią lygą ir sakykime, tai yra ilgas, nuoseklus ir stiprus darbas, bet reikia suprast, kad tie žaidėjai, kuriuos, sakykime, tu targetini, nes esam jau pakankamai aukšto lygio klubas pagal savo kokybę, ką žaidžiam, tai žaidėjai turi didelę paklausą ir žaidėjai, kurių nori labai daug kas. Tai, sakykime, čia galbūt ir yra šiai dienai ta didžiausia problema, nes tada tu gali prisikvies žaidėją, tik tai galbūt jam duodamas kažkokią motivaciją didesnę finansinę ir taip toliau, kas mūsų galimybės yra labai ribotas. Tai šiuo atveju turi ieškoti papildomų argumentų ir vat, sakykime, vienas iš jų, kodėl Valdą pakviečiau, nes aš tikiu ir žinau, kad Valdas gali mūsų žaidėjus padaryti geresniais, tai yra iš tikrųjų labai svarbu ir šiuo atveju, pavyzdžiui, tokį, kokį suformavom, vat, baigiam šią savaitę galutinai naują Valdo štabą, tai vėl yra, sakykime, susideda jisai iš trenerio asistento, susideda iš labai stipraus fizinio rengimo trenerio, kuris daug dirba su žaidėjų traumų prevencija ir kuris labai geras, taip pat ir rehabilitologas, taip pat turim naują kicking trenerį, kuris dirba papildomai su žaidėjais, tiek su to pačiu Paulium, tiek su kitais, kuris jos mokina smūgiavimo technikos, kuris dirbė seniau Brentforde Anglijoje ir taip toliau. Tai pavyzdžiui, vėl krašto gynėjai su juo dirba, kad kaip padaryti gerą skersą ir taip toliau, ir taip toliau. Tai sakykime, va, tu turi ieškoti kažkokio tai vis argumentų, už kurių užsikabin, kuriuos galėtum žaidėjui parduoti su ta galimybe, kad jisai suprastų, kad galbūt geriau yra metai keliais tūkstančiais mažiau uždirbant Goricai su galimybe po to gauti superinį kontraktą. Top 5 lygą. Ar tą patį žaidėją, tiesiog tą patį žaidėją pigiau yra pasiimti į Goricą, negu pavyzdžiui į kokį nors Lietuvos klubą, nes na, natūralu jis žaidžia stipresnėme čempionate, kur galimybės atsiskleis didesnės, tai padeda kažkiek ieškant žaidėjų? Na, čia turbūt reikia pasakyti iš principo, kad vėl, kroatai yra čia vietiniai žaidėjai, tai sakykime, jiems gyventi savo šalį ir taip toliau yra visiškai kitas ir jausmas ir faktas, kad jų finansiniai reikalavimai yra kitokie, negu, sakykime, važiuoti kažkokią tai X šalį. Bet pats principas taip, kad Kroatijoje pragyvenimo lygis šiai dienai yra žemesnis negu Lietuvoje ir žaidėjai, sakykime, tokio lygio komandose, jie neuždirba per daug, sakykime, didelių pinigų, kuriuos čia, sakykime, jos laikytų. Tai jos laiko čia šansas žaisti labai stipriam čempionate, kuriame yra labai daug skautų, agentų aplink ir kur atsiveria didžiulės galimybės po to patekti į dar geresnius čempionatus arba į čempionatus, kuriuose gali uždirbti labai gerus pinigus. Bet lygiai taip pat Kroatijoje yra 4 komandos, galbūt sakyčiau 1+3, tai Dinamo Zagreb plus Rijeka, Haidukas ir Osiekos, kurios moka ir čia žaidėjom labai nemažus pinigus ir tie patys, pavyzdžiui, Haiduka, Osiek turi žaidėjų, kurie uždirba 50 000 eurų per mėnesį ir 30 000 eurų per mėnesį. Tai sakykime, vėl yra tokie pinigai, kurie yra pakankamai rimti. Tas pats Dinamo Zagreb buvęs vyriausias treneris, jo berods kontraktas buvo apie 1,5 milijono eurų. Tai buvo palyginimai, kad turbūt Italijos Serie A mažiau nei 10 trenerių uždirba tiek, kiek Dinamo Zagreb vyriausias treneris. Tai vėl, sakykime, yra visur visokios išimtis pagal galimybės čempionato, bet
faktas, kad, kad sakykime, ta vidutinė alga bottom five klubų, jinai yra, yra, yra žemesnė dėl to, kad, kad konkurencija visų pirma yra milžiniška ir, ir čia turbūt didžiausias skirtumas yra tas, kad, kad žaidėjai jie neturi albi, nes jeigu tu esi, sakykime, blogas, ar, ar tu nenori, ar tu negali, tavo vietą laukia iš tikrųjų begalė, begalė futbolistų iš, iš, iš jaunimo lygų, iš žemesnių lygų, iš užsienio ir, ir, ir visi nori čia būti, tai dėl to tas yra labai lengva dirbti ir, ir sakykime, visi yra labai motivuoti, nes, nes tu paprasčiausiai negali atsipalaiduoti, nes tavo vieta jinai jau bus užimta tą pačią dieną kitą. Tai galbūt čia prasme žaidėjai nereikia motivuoti, galbūt tai, kas vyksta Lietuvoje, kur vis tiek tų kokybiškų kvalifikuotų žaidėjų pasirinkimas yra labai minimalus arba labai mažas. Kroatijoje, kaip minėjai, jų pasirinkimas yra gerokai didesnis, galbūt tai sukuria tokią vidinę didesnę tarpusavio konkurenciją? Be abejo, ir, ir čia, sakykime, vėl visi supranta, kad pavyzdžiui, kaip Lietuvoje, buvo, nežinau, mada, ar jinai dar likus žaidėjus ten 16 mečius, tik išvežti, čia, čia niekas taip nedaro, visi supranta, kad, kad niekam nereikia pusfabrikačių, visi nori, kad žaidėjas būtų bent sezoną ar du atžaidęs aukščiausiai lygoje įsitvirtinęs ir visi supranta, kad geriausias laikas išvažiuoti jau kai tave perka kaip žaidėja, kuris gali daryti skirtumą, atitinkamai tu tada ir kainuoji, atitinkamai tu gali ir algą uždirbti. Tai, sakykime, žaidėjai, kurie 21, 22, 23 metų vat, buvo paskutinė statistika berods padaryta, tai didžiausi transferiai Kroatijoje per paskutinį berods ar 10 metų ir patys brangiausiai vyko žaidėjom išvažiavus 23 metų. Tai irgi yra tam tikri atsakymai, kad, kad tas periodas jis yra labai svarbus nuo 16 iki 23, nes tuo metu žaidėjai tobulėja klubuose ir, ir čia nėra privačių akademijų. Visi svajoja patekti į Dinamo Zagreb akademiją, taip pat dabar ir į Goricos akademiją ir taip toliau ir taip toliau. Tai pats futbolo piramidė yra visiškai kitokia. Tame pačiame interviu Delfi minėjai prieš tos keletą metų, kad klubo sezonas tuo metu buvo mažesnis negu, pavyzdžiui, Vilniaus Žalgirio, buvo 1,3 milijonai eurų, tokia suma įvardyjai. Dabar jau šio pokalbio metu kalbėjo apie 5 milijonus eurų. Turbūt toks biudžeto augimas nebūtų įmanomas be sėkmingų transferų ir keletos buvo išties įspūdingi. Pavyzdžiui, atėm vienas perėjo į Zagrebo Dinamo, Forukas Mija Ugandos rinktinės žaidėjas perėjo Kaunas Spore ir jų perėjimai ten buvo virš milijono eurų. Tokios buvo sumos minimos. Atėm vienas perėjo į Dinamo Zagreb, transferis 2,7 milijono eurų, Faruk Mija į Kaunas Spore 1,5 milijono eurų. Ir taip toliau, tai taip, biudžetas auga atitinkamai, be abejo, tu turi čia ir kitokių eilučių, kaip, kaip televizijos teisės, kaip, sakykime, daugiau rėmėjų ir, ir, ir taip toliau, taip toliau. Tai galimybės iš tikrųjų auga ir šiuo metu, pavyzdžiui, yra paskelbtas naujas konkursas televizijos teisėm įsigyti Kroatijos futbolo lygos ir federacija praėjusią savaitę atplėšė vokus ir net 7 pasiūlymai yra gauti iš, iš viso pasaulio skirtingų valstybių, kurie nori įsigyti, sakykime, pagrindinį paketą, transliuoti Kroatijos futbolo čempionatą ir atitinkamai jį po to pardavinėti kitom televizijom. Bet dar apie tuos konkrečius, vat, pavyzdžiui, tų dviejų žaidėjų atvejus, kur konkrečias sumas paminėjai, jie per labai trumpą laiką Goricą puikiai užsirekomendavo, tai iš dalies ir tavo nuopelnas didelis? Jie buvo praleido po, po sezoną čia ir, sakykime, bet vėl, tai nėra kažkokia tik tai taisyklė ar išimtis, tai kiekvieno žaidėjo atveju yra, yra skirtingai. Turime dabar, pavyzdžiui, sudėti žaidėją Christian Lovrich, kuris jau žaidžia, galima sakyti, antrą sezoną dabar baigė ir, ir kurio reali rinkos vertė turbūt yra, sakyčiau, tarp 3 ir 4 milijonų eurų. Ir, ir, ir jeigu pasiseks, jeigu viskas bus gerai, jis bus už tiek ir parduotas, tai šiuo atveju reikia, reikia žiūrėti visą, visą sumą, kaip yra geriau visom šalim. Ir kaip sakau, čia turbūt gal irgi vienas iš tų svarbių aspektų, niekas galbūt čia taip nėra va to, sakykime, spaudimo, kad aš privalau išvažiuoti tą pačią minutę, nes, nes tu iš tikrųjų žaidi geram čempionate. Ir kiekvienas rungtynės, kiekvienas tas pusmetis, jeigu tu iš tikrųjų darai tai, ką reikia daryti, tai tu tik tai keli savo kainą. Tu tik tai, sakykime, dar labiau esi matomas rinkoje. Tave daugiau klubų mato, tau daugiau galimybę atsiveria, tu turi daugiau pasiūlymų. Ir, ir taip toliau, ir taip toliau. Tai nėra taip, kad va, kaip
tarkim, Lietuvoje tu suspurdėjai pusmetį, jeigu tu neišvažiavai, galbūt tu po to nusivažiavai ir niekas tavęs nebenori. Tai čia, sakykime, yra iš tos pusės šiek tiek kitaip ir nėra tas toks spaudimas, sakykime, ir tiem patiem žaidėjom, kad aš vat, privalau dabar, jeigu aš dabar neišvažiuosiu, tai mano traukinys nuvažiuos. Tai šiuo metu yra iš tikrųjų, gal sakyčiau, apie 8 žaidėjus mūsų komandai, kurie kaip ir galvoja apie transferį, bet jis neprivalo įvykti, pavyzdžiui, šią vasarą. Tai vėl atitinkamai mūsų, pavyzdžiui, vat, komanda, mes ieškom šiuo metu tik tai 3 žaidėjų, nes norim pakeisti atitinkamas pozicijas, bet nieko daugiau. Ir tada atitinkamai tik tai, jeigu kažkas išvyks, bus parduotas, jo vieta atsiras kitas, o šiuo metu tik tai 3 žaidėjai yra reikalingi. Televizijos transliacijos. Na, Lietuvoje toks dalykas, kad klubai gautų pajamas už televizijos transliacijas neegzistuoja. Kaip Kroatijoje veikia pati sistema, galbūt patį modelį gali paaiškinti, yra ta sutartis ar ne, ir tiesiog padalinama kažkaip proporcingai klubams, ar aišku, didieji klubai kaip Dinamo Zagrebas ir Haidukas pasiema didžiausią pirago dalį, koks yra pats principas? Principas yra, kad klubai gauna fiksuotą sumą visi vienodai ir po to pagal užimtą vietą atitinkamai dar papildomas procentas nuo likusios sumos. Tai vat, sakykime, tie 7 pasiūlymai šiuo metu vyksta dėrybos su visam 7 kompanijom, bet yra tikamasi, kad suma bus apie 15-20 milijonų eurų ribose. Tai reiškia, jeigu aukščiausiai lygui žaidžia 10 komandų, tai vat, jos, sakykime, galėtų teoriškai pasidalinti po 1,5-2 milijonus eurų kiekviena. Atitinkamai už vietą kažkurį gautų daugiau, kažkurį šiek tiek mažiau, bet, sakykime, ta ir paskutinė komanda greičiausiai liktų su, tarkim, 1 milijonu eurų, kas yra tikrai neblogai. Ir atitinkama motivacija klubam iš antros lygos žaisti, stengtis, kad patekti aukščiausią lygą, nes tai yra ženkliai suma biudžete. Taip pat dar yra, pavyzdžiui, svarbus aspektas solidarumo pinigai. Jeigu komanda žaidžia čempionų lygos grupėse ar Europos lygos grupėse, yra daug didesnės sumos skiriamos tų valstybių kitiem klubam. Tai pavyzdžiui, čempionų lygoje praėjusį sezoną žaidė Dinamo Zagreb grupių etape. Tai visi klubai, kurie žais vat, ateinančių metų Kroatijos aukščiausios lygos čempionate, gaus solidarumo pinigus, kurie sieks maždaug arti 500 000 eurų kiekvienas. Tai sakykime, su nauju TV kontraktu, su solidarumo pinigais, klubas vien tik patekęs į aukščiausią lygą realiai galėtų tikėtis apie 1,5 milijono eurų be rėmėjų, be TV transliacijų, be transferių ir taip toliau. Koks apskritai, pabandyk paaiškinti, koks dėmesys skiriamas vietiniam futbolui, būtent Kroatijos futbolo lygai, vietinėje žiniasklaidoje, laikraščiuose, televizijose, kiek esat ir tu, ir žaidėjai apskritai atpažįstami ar atitinkamai neatpažįstami miestą ir taip toliau? Didelis iš tikrųjų, šiandien į gatvę žmonės prieina, sveikina, kad nugalėjai Dinamo Zagreb. Tai turbūt ir yra skirtumas turbūt didžiausias, nes iš tikrųjų žmonėm tai yra svarbu. Žmonėm tai yra svarbu, tai jiem yra įdomu, jie mėgsta eiti į kavinės, jie mėgsta žiūrėti futbolą, jie mėgsta apie tai kalbėti. Ir yra atskiros TV laidos, kurios analizuoja trenerių darbą, kurios analizuoja klubų darbą, kurios analizuoja kiekvienas rungtynes, kurios analizuoja teisėjų darbą. Yra 3 laidos po kiekvieno turo, kurios analizuoja teisėjų klaidą. O mes turim lygoj VAR. Tai iš tikrųjų yra didelis dalykas. Ir yra atskiras sporto laikraštis, kuriame apie 20 puslapių skiriama futbolui. Taip pat yra keli nacionaliniai dienrašiai, kurie taip pat labai daug rašo. Kiekvieną dieną per televiziją skirtingas yra interviu su federacijos atstovais, su klubo atstovais. Ir kiekvienas mažas dalykas čia yra labai aptarinėjimas, kaip pavyzdžiui dabar buvo algų mažinimai visuose klubuose. Tai yra, buvo visiškai transparent ir ta prasme šiai dienai nėra sudėtinga pasakyti, kiek Haidukas, Goris ar Jėka, Rosijekas sumažino žaidėjams algas, kad visi žaidėjai pasirašė aneksus ir taip toliau ir taip toliau. Tai ta prasme, bet kas vyktų, tu negali to, sakykim, nuslėpti ar nepaskelti ar taip toliau, nes kiekviena smulkmena yra svarbi žmonėm. Ir aišku, kuo didesnis klubas, tuo jis turi didesnį elektoratą, tuo jis turi didesnį sirgalių armiją ir atitinkamai, sakykim, dėl to sulaukia daugiau dėmesio. Tai yra istoriškai likę, kad
Haidukas ir Dinamo Zagreb, tai yra dvi konkuruojančios jėgos, nors, sakykime, tai pagal, jeigu paimsi 20 paskutinių metų lentelę ir sportinius pasiekimus, tai ta koskera tarp Dinamo ir Haiduk yra milžiniška, bet turbūt, sakyčiau, kad galbūt Haidukas net turi daugiau sirgalių šį dieną. Tai vėl, sakykime, tai yra labai ištikimi sirgaliai, kurie labai palaiko komandą. Osijekas šiai dienai atgimusi nauja jėga. Rijeka prieš 3 metus buvo Kroatijos ir čempionai ir taurė laimėjo tą patį sezoną, dublį atliko. Taip pat iš tikrųjų yra stiprus klubai ir įdomi labai augantis sparčiai viršų rinką. Papasakok šiek tiek plačiau apie algų mažinimą. Minėjai, kad tai realiai viešai buvo aptariama ar buvo centralizuotai visą tai sprendžiama, kiek algos buvo mažinamos žaidėjams Kroatijoje? Kiekvienas klubas sprendė atitinkamai ir tai buvo, sakykime, pokalbiai su žaidėjais, derybos ir kiekvienas klubas priėmė pagal savo atitinkamą biudžetą ir finansinės galimybės. Kiek teko skaityti oficialiai ar kalbėti su kitų klubų atstovais neoficialiai, tai praktiškai visuose klubuose nebuvo dėl to problemų ir visur buvo pasiekti pakankamai greitai susitarimai, o formulės iš principo buvo visur panašios, tik tai skiriasi skaičiai, tai buvo šiuo metu, sakykime, dauguma žaidėjų visuose klubuose perėjo prie algos, sakykime, apie 40-50% nuo to, ką jie gauna. Ir atitinkamai skirtingai mėnesių laikotarpį, pavyzdžiui, Goricoje algos yra sumažintos pagal tokį modelį 7 mėnesiam, yra klubų, kuriuose yra 16 mėnesių sumažintos, kiti klubai iki tada, kada vėl prasidės čempionatas ir taip toliau, ir taip toliau. Ir tada ta likusi dalis, tarkim, jeigu dabar tu esi 50%, tai kitas 50%, iš jų 25, pavyzdžiui, procentai bus atiduoti iki tam tikros datos, o 25% žaidėjas nurašo klubo naudai. Tai yra tokių, pavyzdžiui, 40-40-20, yra 303-303-303, tai vat formulės panašios, tik tai skiriasi skaičiai. O yra Kroatijoje žaidėjai kažkokie profsąjungas, su kurie va teko tokius dalykus derinti, ar tiesiog su kiekvienu vos ne futbolininku, ar tiesiog visus kažkaip pasisodini ir realiai su jais kalbi, kaip viskas, pavyzdžiui, vyksta? Na, tai dažniausiai vyksta su kapitonais, tada kapitonai kalbasi su visais žaidėjais ir tada su kiekvienu dar atskirai žaidėjų kartu su prezidentu, su sporto direktorium, su pasirašomas aneksas, kur yra atitinkamos sąlygos aptariamos ir taip toliau. Yra Kroatijoje pakankamai stipri žaidėjų profsąjunga, bet šiuo atveju jinai realiai kaip ir nebuvo tam reikalinga, nes visi suprato, kokia yra situacija, visi suprato, kad žaidėjai nežaidžia, jie yra namuose, karantinė, treniruotės nevyksta, visi suprato, kad klubai neteko labai daug pajamų, visi suprato, kad didžiąją dalį taip pat pajamų klubo biudžetuose sudaro transferį ir niekas šį dieną negali atsakyti, ar vasarą bus apskritai parduoti žaidėjai. Taip kad situacija tokia, kad visiems reikėjo solidarizuotis ir tarkim, jeigu žaidėjai būtų kreipęsi į žaidėjų profsąjungą, tai dar turėjo beros 10% tada nuo tų savo pajamų susimokėti jiems, tai šiuo atveju nebuvo tokių net atvejų, kad jie, sakykime, žaidėjų profsąjungą, jinai komunikavo savo poziciją per spaudą, bet realiai nebuvo jokių, sakykime, momentų, kad jinai, tarkim, su mūsų klubu kalbėtųsi ar su mūsų žaidėjais, nes tam paprasčiausiai nebuvo poreikio. Kai kurios šalis, kaip, pavyzdžiui, Prancūzija, nutraukė savo čempionatą. Kroatijoje nebuvo vienu metu diskutuojama apie tai, kad čempionatas gali būti nutrauktas ir kokia buvo, pavyzdžiui, Goricos ir daugelio klubų pozicija? Na, sakykime, visi norėjo žaisti, tarsi kaip ir buvo vieninga pozicija. Aišku, to piko metu, sakykime, blogiausiu metu visiems buvo keista ir niekas nežinojo, kaip taip klostysis ir kiek tai ilgai klostysis. Ir faktas, kad galbūt, sakykime, šiuo atveju yra 3 klubai, kurie kovoja dėl, kad neiškristi iš aukščiausios lygos. Ir kaip sakiau, kitą sezoną yra garantuota 500 000 eurų iš solidarumo pinigų, iš Dinamo žaidimo čempionų lygoje. Galbūt naujas TV kontraktas ir taip toliau, ir taip toliau. Tai faktas, kad tie klubai, jie nelabai norėjo tęsti ir aš manau, kad nelabai, net ir šiai dienai nori tęsti, kai jau viskas yra patvirtinta. Kroatijos federacija nusprendė, kad niekas neiškris iš aukščiausios lygos, o pateks 2 klubai
ja, tai bus 12 komandų aukščiausioje lygoje. Tai faktas, kad tie klubai, jie nelabai norėjo ir nori galbūt tęs, nes laukia labai sudėtinga 10 turų, daug nervų, daug streso ir niekas nenori iškristi. O be abejo, kad didieji klubai ir yra klubai kaip ir Gorica, kurie nori žaisti ir kiekvienas turi skirtingų motyvų, jeigu ten vienas klubas nori dar bandyti būti antras, patekti taip pat į čempionų lygos kvalifikaciją, nes šiais metais 5 klubai dalyvauja Europos turnyruose, yra taurės pusfinaliai, kiekvienas klubas nori laimėti taurę ir taip toliau, taip toliau. Mūsų atveju mes turim naują trenerį, mes labai norim, kad jisai gautų galimybę pažinti geriau žaidėjus, tai 10 rungtynių tam suteikia puikias galimybės ir galbūt dar pabandyti užsikabinti už 5. ar 4. vietos, taip kad tokia situacija. Pakalbėkime apie futbolo infrastruktūrą Kroatijoje. Kaip atrodo dauguma Kroatijos stadiono, ar kiekvienas klubas turi savo bazę, žinau, pačiam teko lankytis, Gorica turi savo treniruočio aikštę, turi savo stadioną. Kaip yra kitose klubuose? Ar iš esmės visi klubai turi savo tokias neblogas struktūras, ar yra klubų, kurie, na, tarkim, nežinau, kaip Lietuvoje, turi nuomoti stadioną ir turi sitaikyti, negali treniruotis, kada nori? Ne, iš principo tikrai sąlygos jos yra geros, bet galbūt ne tokios geros, kaip tarkim kokie nors Lenkijai, kuri šiai dienai galbūt futbolo lygiu ir yra ženkliai žemiau negu Kroatijos futbolas, bet pavyzdžiui infrastruktūros prasme, tai turbūt viskas yra Bundeslygos lyga. Tai šiuo atveju, aišku, iš vienos pusės norėtųsi, kad čia būtų irgi geresnė situacija, nes Kroatija visi čempionai pasaulio ir vien jau tai yra didelis dalykas ir tai turėtų, sakykime, įpareigoti tiek federaciją, tiek valstybę daug daugiau investuoti į infrastruktūrą ir pavyzdžiui, Osijeko klubas šiai dienai stato naują stadioną 12,5 tūkstančio vietų su berods 8 treniruočio aikštėm, bet didžioji dalis pinigų, iš ko tai yra statoma, yra Vengrijos pinigai. Tai vėl, sakykime, tam tikra prasme nėra tokia idealiai gera situacija, kad sakykime, klubai iš savęs turėtų tiek daug pinigų ar tiek daug pagalbos, kad galėtų turėti super bazes. Bet aišku, vėl su kuo tu lyginsi ir kaip viskas yra, bet pavyzdžiui, tie patys kroatai, jie nori pastatyti naują stadioną rinktinį ir šiuo metu jie pakankamai straglina, gal ne taip kaip Lietuva, bet nėra ideali situacija. Gorica, kai atėjote aukščiausią lygą, buvot berods vienintelė komanda, kur neturėjo dirbtinio apšvietimo ir negalėjo žaisti na tais vakariniais laikais. Kaip pavyzdžiui Gorico įvyko tas apšvietimo statybos, ar čia vėlgi kažkaip miestas prie to prisideda, ar tai visiškai klubo indėlis ar federacijos? Ne, ir miestas prisideda, ir privačios lėšos, ir klubo pinigai, tai sakykime, tas infrastruktūros gerinimas, jisai pakankamai greitai vyksta. Ir šiuo atveju mes turim puikią kooperaciją tiek su miestu, tiek su papildomais, sakykime, lėšų šaltiniais, kurie padeda klubui labai greitai augti. Ir mes, sakykime, tokie dalykai kaip apšvietimas, ten ar naujas tablo, ar ten dar kažkokios smulkesnės detalės, jos pakankamai greitai yra įgyvendinamos ir tai nesudaro kažkokio didelių problemų. Ar klubui Goricos atveju konkrečiai pavyksta kažką uždirbti iš bilietų? Vis tik jūsų stadionas nėra ypatingai didelis, berods 5000 vietų. Ar kažkokios pajamos yra jaučiamos iš bilietų pardavimo, ar Gorica ne tas atvejis? Nelabai tas atvejis, nes kur yra problema, tai yra, kad, sakykime, tos rungtynės, kurios turi daug žmonių, pavyzdžiui, mes žaidžiam kelias rungtynės per metus, kurios yra soldautai, bet pavyzdžiui, tu jie žaidi prieš Dinamo arba prieš Hajduk, ir tai yra čia vadinamos padidintos rizikos rungtynėm, kodėl? Dėl to, kad tos komandos turi daug labai ultrų, kurios atvažiuoja rungtynės, kurios palaiko savo komandas, ir tada klubas tų rungtynių organizavimui turi skirti labai daug pinigų, tiek policijos samdymui, tiek specialiai apsaugai ir keliuose būdintiems žmonėm ir taip toliau, ir taip toliau. Tai, sakykime, tu turi stadione 4,5 tūkstančio žmonių, kaip ir viskas gražu gerai ir atrodytų turėtų būti labai daug pinigų iš bilietų, bet taip nėra, nes praktiškai visi tie pinigai yra išleidžiami apsaugai tam, kad keli šimtai žmonių priešais atvažiavusių iš kitų komandų būtų saugus. Esu turėję kažkokių incidentų su Hajduko, Dinamo, galbūt kitų komandų gerbėjais jūsų stadione, ar tokių didesnių problemų nėra kilę?
Ne, Gorica šiuo atveju nėra tas nei konfliktiškas klubas, nei mes turim vat, istoriją, sakykime, ultrų ir taip toliau. Mūsų net fanų grupuotė vadinasi Good Boys. Tai ne, ir iš tikrųjų smagu, kai atvažiuoja tie dideli klubai, fanai puikiai palaiko tas komandas ir suteikia rungtynėm visai kitas spalvas ir garsą. Ir tikrai labai labai smagu žaisti tose atmosferose ir visada labai smagu žaisti ir išvykose tenai, nes kad ir tai palaiko namų komandą, bet tu turi iš tikrųjų malonumą. Kalbant apie patį futbolą ir emocijas, galbūt aikštėje, kokios buvo saldžiausios kelios pergalės, va, dirbant Goricos klube, ar tai buvo pergalės prieš Splito Haiduką, su kuriuo labai neblogai sekdavosi žaisti, ar kažkurios kitos rungtynės, kas va, kėlė didžiausią tokią satisfakciją vidinį? Na, buvo iš tikrųjų keletą rungtynių, kur buvo labai, labai smagu, bet, sakykime, jos galbūt yra susijusios, sakykime, va, su tų didelių komandų, sakykime, nuvertimu. Tai pavyzdžiui, mes turėjom 5 pergalės iš eilės prieš Rijeką, kuri yra čia labai didelė. Ir pavyzdžiui, Rijeka namuose per paskutinius 2 metus yra pralošusi tik 3 kartus ir iš tų 3 kartų jinai pralošė 2 kartus Goricą ir 1 kartą Dinamo. Tai iš tikrųjų, vat, kai tu laimi prieš tokią komandą išvykoje, tai yra labai saldu. Ir žaidėm per 3 dienas 2 rungtynės su Haiduku namuose, tai buvo 1 taurės ketvirtfinalis, 1 čempionato rungtynės ir 2 rungtynės laimėjom 2-1. Tai iš tikrųjų tokios vat rungtynės, kur tu laimi prieš geras, stiprias komandas. Ir šiuo metu Gorica, sakykime, turi pozityvų balansą tiek taškų, tiek pergalių, tiek prieš Haiduką, tiek prieš Rijeką, tiek prieš Osijeką. Tai iš tikrųjų yra labai labai smagu ir, sakykime, tas motivatorius ir tas stimuliatorius, kuris verčia tave dar pasistiep, dar dirbti geriau ir tikėt, kad galima Goricą pakelt dar aukščiau, galbūt negi į top 3. Su Zagrebo Dinamo rezultatai prastesni, lygoje taškų atimti nepavyko dar nei kartą, atrodo. Vis tik jaučiasi žaidžiant su Dinamo, kad na, tai yra stipriai išreikštas lyderis, su kuriuo žaidžiant na, yra ypatingai sunku ir pamatai visus savo minusus. Na, aš manau, kad kiekvienai komandai žaidžiant prieš juos yra labai sudėtinga žaisti. Ir taip aišku, yra Dinamo, sakykime, kaip jinai nusiteikus tą dieną, kaip žaidėjai ir taip toliau, bet be abejo klasė ir skirtumas yra didelis. Ir čia nėra kas liepti Dinamo ir visos kitos komandos, tai yra skirtinga. Ir jeigu tu gali tą dieną atimti taškus iš Dinamo, tai turi būti tau labai gera diena ir jiem bloga diena. Lietuvoje žmonės, nu, ne kartą teko girdėti, stebėdavosi, kodėl būdavo ant atsarginių žaidėjų suolelio Žalgirio klube. Kroatijoje irgi ten būni, kiek žinau, tikrai ne vienas toks. Kaip viskas vyksta Kroatijoje ir apskritai, vat, kokia nauda būnant, pavyzdžiui, sporto direktoriui ant atsarginių žaidėjų suolelio rungtynių metu? Na, Kroatijoje tai pagal taisyklės licencijavimo yra priimta, kad kiekvieno klubo sporto direktorius turi būti su komanda ant suolelio ir iš tenai žiūrėti rungtynes ir atstovauti savo klubą, atstovauti savo komandą, nes, kaip ir sakau, yra daug daugiau žmonių, yra įvairių situacijų, kurios kyla ir konfliktinių ir taip toliau. Ir yra atskiri susirinkimai tiek prieš rungtynės, tiek po rungtynių, kur tu turi atstovauti savo komandą ir tai yra normalu, nes aukščiausia pozicija klube, kur yra atsakinga už sportą, tai yra sporto direktorius. Kaip su teisėjimu Kroatijoje? Ar nėra taip, kad didiesiems klubams, pavyzdžiui, padeda ir kartais tai jaučia, tai galbūt ypatingai pirmame sezone, ar kaip tik tavo nuomonė, teisėjimo lygis Kroatijoje yra bendrai paėmus labai geras ir objektyvus? Na, manyčiau, kad tikrai nėra ko skūstis, nebuvo kažko tokio, kad sakykime, taip, klaidų pasitaiko kaip ir visur, bet tikrai nėra tokia situacija, kuri sakykime, tai keltų labai didelės diskusijas. Faktas, kad teisėjimas ir su tuo susiję klausimai visada bus lydus ir tai yra žmogiškasis faktorius. Čia daug klubų laukia varo, kuris nuo šios žiemos funkcionuoja ir funkcionuoja pakankamai gerai. Ir reikia taip pat suprasti, kad teisėjo amatas yra
labai sudėtingas ir, ir susijęs su daug spaudimo ir iš visų pusių. Čia iš principo, pavyzdžiui, kas liečia vėl Kroatijos mentalitetą, žmonės labai reaguoja karštai į kiekvieną teisėjo sprendimą ir tiek ir soleliai reaguoja karštai, ir treneriai reaguoja karštai, tai neretai per turą yra po 2-3 trenerius išvaroma, tai čia pakankamai normalu, dabar aišku atsirado tos kortelės, tai galbūt bus mažiau tokių dalykų, bet pats teisėjimas tikrai yra pakankamai aukšto lygio. Kokie esminiai skirtumai, vat, pavyzdžiui, tu realiai jau su tuo susidūrėjai, gali palyginti, kokie didžiausi skirtumai, kai vat, į tavo šalį, į tavo čempionatą, kuriame dirbi, atkeliauja varas, ar kažkokie yra jaučiami realesni pokyčiai, ar iš esmės nelabai tai ir pajauti? Kaip apmokė galų galia, vis tiek klubus gal kažkaip supažindino su tuo ir panašiai? Jo, tai buvo be abejo edukaciniai susirinkimai tiek su komandom, tiek sakykime, su instruktoriais ir su treneriais ir taip toliau, bet galbūt buvo tas pats pirmos kelios rungtynės, buvo keista, nes buvo tam tikros situacijos, kur galbūt teisėjai šiek tiek per daug galvojo apie varą. Jie galbūt ne tai, kad pamiršo, bet per daug sureikšmino tai, nes kaip ir čia yra akcentuojama, kad toliau svarbiausia žmogus yra teisėjas rungtynėse ir tik tai jeigu jisai ar padarys klaidą, ar bus kažkokia situacija, kuriam reikės pasinaudoti varų, tai yra tik tai pagalba. Ir galbūt buvo tokie keli momentai, kai, sakykime, teisėjas dvejojo, nežinojo, galbūt galvojo, kad bus vienaip ar kitaip ir buvo, pavyzdžiui, rungtynės, kur teisėjas 3 klaidas padarė ir jas ištaisė varas. Ir visi tada diskutavo, kad tai yra labai, labai blogai teisėjui, nes jisai taip, klaidos neįvyko, bet kas, jeigu tuo metu nebūtų varo, tai būtų 3 rezultatyvios klaidos. Tai, sakykime, vat buvo galbūt toksai tas vat perinamasis laikotarpis, kuris, aišku, sakykime, manau, pakankamai greitai baigsis, nes žmonės su tuo adaptuosis ir tai yra tik tai pagalba, sakykime, kad sumažint klaidų skaičių ir faktas, kad turbūt labiausiai nuošalės ir taip toliau, nes kartais būna pikta, kai sakykime, pusmetris ar metras. Aš įsivaizduoju, kaip Vilniaus Žalgiriui praėjusiais metais buvo pikta, kai atvažiavo teisėjai iš Šiaurės Airijos ir katastrofiška nuošalė žmogus. Vėluoja 5 metrus, kelia vėliavėlę ir aš įsivaizduoju, kaip pikta turėtų būti Lietuvos teisėjimu, kaip Mažeika, Rumšui, kurie teisėjo grupės etapuose ir svarbiausiam Lietuvos futbolo rungtynėm teisėjauja žmonės iš Šiaurės Airijos. Tai kartais sunku suprasti tam tikrus sprendimus. Pats kiek sėki dar tai, kas vyksta Lietuvos futbolo lygoje, pasižiūri rungtynės, kažkokie, nežinau, kokie galbūt santykiai yra su Vilniaus Žalgiriu? Labai, labai minimalus, aišku, kažkiek bendraujusio žmonėm, kurie liko iš Lietuvos futbolo, bet, sakykime, žiūri kažkokius galbūt įdomesnius žaidėjus, kaip ir visur jų yra, ir tas pats Mofi buvo įdomus žaidėjas ir kitų. Buvo radare? Taip, kad, jo, be abejo, Mofi buvo radare dar, kai jisai žaidė Kauno Žalgirį, ir kiek žinau, jis ten po to turėjo tam tikrų kitų problemų, bet iš kartai buvo akivaizdu, kad yra žaidėjas, kuris gali pasiekti pakankamai aukštą lygį ir mes jį tuo metu, kai aš persikėliau į Goricos komandą, buvo vienas iš targetų Goricai, mes norėjom Mofi. Na, nekalbėjom kol kas labai plačiai apie Golubicką ir Valdą Dambrauską, tai gal pradėkime nuo trenerio. Kaip Valdas Dambrauskas atsidūrė Goricoje, nes pakankamai greitai visą tai įvyko, gal gali kažkiek detalių atskleisti? Taip, tai vyko labai greitai iš tikrųjų ir tai nebuvo planuota, bet aš visą laiką tikėjau Valdu ir dar nuo to laiko, kai dirbom Žalgirį, tai iš tikrųjų žmogus ir specialistas, kuris artimas man ir labai norėjosi, kad jisai sulauktų, sakykime, šanso gero lygio čempionate, kur galėtų išbandyti save ir parodyti ir atitinkamai įsitvirtinti galbūt rimtam futbole, tai aš labai džiaugiuosi, kad tas šansas būtent čia jam ir mes vėl turim galimybę dirbti kartu ir be abejo, galbūt tos aplinkybės, kaip jis čia atvyko, jos nėra idealios, jos pakankamai sakykime, tokios buvo greitos, bet taip ir būna dažniausiai futbole,
tu daug dalykų neplanuoji, jie vyksta ir galbūt vėl tas ryšys ir tas kontaktas, jeigu jisai nebūtų būtent toks tarp mūsų, galbūt valdo greičiausiai čia ir nebūtų buvę, bet kadangi yra tas milžiniškas pasitikėjimas ir tikėjimas ir tas susidirbimas, sakykime, kartu, tai dėl to viskas taip greitai ir įvyko ir jis čia persikelia. O visa kita tik detalės, kontraktas, pinigai, galimybės ir taip toliau. Tai čia viską tą tu turi daug laiko po to sutvarkyti. Vis tiek komandai buvo toks neįtin sėkmingas etapas, atsisveikinu su treneriu Jakirovičiumi, naujas treneris. Kaip komanda tuo metu visą tai reagavo, kaip reagavo į senojo trenerio išvykimą, kaip reagavo į Valdo Dambrausko paskyrimą, kokios buvo nuotaikos rūbiniai? Na be abejo, visada čia, kas, sakykime, beįvyktų tokiais atvejais, koks treneris beišeitų, visada yra tas turbūt jausmas dažniausiai yra nesmagus skirtis ir tai nėra patys maloniausi dalykai futbole ar gyvenime, bet kartais taip nutinka ir toks ir yra mūsų darbas ir faktas, kad treneris buvo praleidęs 1,5 metų su komanda, su dauguma žaidėjų, tai jausmas, sakykime, ryšys su jais atsiradęs, jis buvo pakankamai didelis ir žaidėjai tuo metu jie norėjo prisimti atsakomybę, jie norėjo būti, sakykime, už trenerį, kad treneris liktų komandoj, bet susiklostė taip, kaip susiklostė. Ir faktas, kad kai Valdas atvažiavo, tai nebuvo pats lengviausias, sakykime, atvykimas į komandą. Ir komanda tuo metu buvo sužeista ir sakykime, taip reikėjo parodyti vyriškumą, taip reikėjo atsistoti, reikėjo eiti kautis, kovoti, parodyti savo kitą veidą, kad mes esam geresni, negu rodo mūsų rezultatai paskutinių rungtynių. Ir sakykime, Valdui turbūt lygiai taip pat, kaip ir man čia atvykus, reikės išsikovoti savo vardą, o tą galima padaryti tik tai savo žiniom, tik tai savo darbu, tik tai rezultato pasiekimu. Tai Valdas, manau, kad iš vienos pusės puikiai supranta, kad jis atvažiavo į komandą, kuri buvo ir yra sėkminga ir kuri rodo gerą rezultatą čia, nes reikia įvertyti atitinkamai mūsų turimą biudžetą ir pinigus ir taip toliau. Ir tai yra puikia galimybė parodyti, ką jisai sugeba. Jakirovičius atsidūrė labai solidžiame klube, Maribor komandoje. Irgi dar vienas įvertinimas Goricai? Taip, čia buvo lygiai taip pat sutikta, sakykime, visų pirma, kaip Goricos laimėjimas, nes iš tikrųjų yra lygiai taip pat kaip tarp žaidėjų, tarp trenerių didžiulė konkurencija ir yra labai daug žaidėjų, kurie nori ir sakykime, pakilti, ir lygiai taip pat yra labai daug trenerių, ir buvo labai daug trenerių bedarbių ir yra šiuo metu, tai kad jie pasirinko Sergejų, kurio reali, normali darbo patirtis yra tik tai Gorica 1,5 metų, tai yra ir Goricos įvertinimas. Kitas lietuvis Goricoje, Paulius Golubickas. Kaip jis atsidūrė Goricoje? Gali irgi šiek tiek papasakot plačiau? Kiek ilgai buvo radaruose galų gale vis tiek? Na, normalu, kad Paulius žaisdamas gerą sezoną tiek rinktinėje, tiek Sūduvoje, tiek jų europinėje kompanijoje atkreipė dėmesį. Ir faktas, kad tokiais atvejais daugiau tu galvoji apie tai, kaip ta žaidėjas pakilęs į aukštesnį lygį čia sugebės įsitvirtinti, ar jis iš tikrųjų darys tą skirtumą, ar iš tikrųjų gali kažką duoti daugiau komandai, negu, sakykime, kažkoks vietinis žaidėjas, nes čia yra va tas momentas, kad kiekvienas, sakykime, užsienietis čia atvažiavęs, jisai visų pirma susiduria su labai stipriais vietiniais žaidėjais. Ir toks, kaip, sakykime, Golubickas, jis yra geras, jaunas, talentingas, bet mes tikrai turim čia ne vieną ir Kroatijos lyga turi ne vieną gerą, jauną, talentingą. Tai, sakykime, faktas, kad Paulius yra išskirtinis ir jisai yra labai įdomus, jaunas žaidėjas, bet dabar pusmetis jo adaptacijai praeis ir lygiai taip pat ateis laikas, kai jisai turės rodyti rezultatą, tai reiškia, kaip atakuojantis žaidėjas turės mušti įvarčius, turės dalint asistus, turės kurt žaidimą, bet galiu pasakyti, kad iš tikrųjų esu
labai patenkintas jo progresu ir jo atsinešimu į darbą. Ir šiai dienai jisai, tiek ir kalbant su Valdu, jo nuomonė, jisai nenusileidžia kitiems žaidėjams, visų pirma, tiek techninių pasirinkimų. Ir manau, kad yra labai geram kely ir tikrai netrodo žmogus, kuris būtų ar pasikėlęs, ar nenorintis dirbti, iš tikrųjų labai motivuotas, taip kad aš labai pozityviai šiai dienai nusiteikęs ir aš galvoju, kad jeigu viskas klostysis gerai, tai irgi galbūt Lietuva vėl turės žaidėją to 5 čempionatą. Bet tau pačiam, vis tiek esi lietuvis, dirbi svečioje šalyje, pasiimti lietuvių kažkuria prasme yra didesnė atsakomybė, turbūt negu pasiimti kroatą. Ar panašiai nebuvo, nežinau, šiek tiek abejonė ir treneris lietuvis, ir žaidėjas lietuvis. Kaip galų gale, va, ta spauda, pavyzdžiui, reagavo į trenerį, kuris, aš įsivaizduoju, Kroatijos spauda turėtų turbūt nustebinti, netikėtas galbūt tai. Bet yra pas Kroatus vienas labai geras pasakymas, kad vienintelis matas miravimo, tai yra aikštė. Tai nesvarbu, ar tu treneris, nesvarbu, ar tu žaidėjas, tu žengi ant aikštės, ar tai yra tavo treniruojama komanda, yra tavo rezultatas ir visi atsakymai. Ir kaip ir sakau, jeigu tu tik tai negeras, nepakankamai geras, sistema tave labai greitai išspjauna ir tu vėl važiuoji atgal ir ten galbūt, kur tu nori būti. Taip kad šiuo atveju Paulius, Valdas, nesvarbu, bet kuris kitas žaidėjas šiuo atveju, niekas į Paulių čia, pavyzdžiui, nežiūri kaip į lietuvį. Tai yra žaidėjas, tai yra pozicija, tai yra talentas. Tu žaidi, tu duodi rezultatą, tu su tavim komanda laimi, jam visiškai nesvarbu, galėtų būti iš kur tu nori. Dar kalbant apie pavardes, Davidas Aršakianas, Lietuvos turbūt futbolo gerbėjams irgi neblogai žinoma žaidėjas, kurį laiką buvo Goricoje. Kaip jam sekėsi? Neužsibuvo įvarčių įmušti irgi nelabai pavyko? Na, visų pirma, galbūt, aišku, jisai nesulaukė tiek daug šansų, kalbant apie apgint žaidėjai iš tos pusės, iš kitos pusės, aišku, reikia žiūrėti, kad ne tik tai Gorico jam yra dabar nesėkmingas periodas ir yra keletas kitų klubų, kuris nesugebėjo žaisti reguliariai, nesugebėjo mušti įvarčių, tai čia galbūt kažkokios yra didesnės problemos. Aš tik noriu palinkėti jam, kad jis rastų tą komandą, kuris vėl galėtų žaisti taip gerai, kaip žaidė tuo metiniuose trakuose. Aišku, mūsų pokalbis visai pabaiga, bet dar nespėjau paklausti, kokią sąlygą sudarot žaidėjams atvykusiems į Goricą. Ar tai yra tiesiog, tu gauni atlyginimą ir, tarkim, pats turi ieškoti buto, automobilio, dar kažką, ar, tarkim, klubas tau duoda, kur gyventi, žaidėjai yra maitinami ir taip toliau. Kaip tai atrodo pas jūs ir apskritai, vat, galbūt, Kroatijoje pagrinde? Ne, žaidėjai gauna iš principo visą paketą, tai pradedant nuo skrydžio bilietų, baigiant mašina, būtų 2 kart maitinimų per dieną ir individualiom premijom, komandiniam premijom ir tobula treniruočių aikštė. Skautai dažnai apsilanko Goricos rungtynėse. Pati geografija, na, kadangi teko lankytis, realiai man tai atrodo, kad tai tiesiog yra Zagrebas, tiesiog galbūt tolimesnis šiek tiek rajonas, nes tu gali pasiimti taksi ir jeigu nėra piko, tai realiai ten kiek 20 minučių ir tu esi Zagrebo centre. Taip, tai iš tikrųjų labai gera lokacija ir mes, sakyčiau, turim reguliariai kažkur apie 15-20 skautų iš gerų futbolo valstybių, kurias žiūri kiekvienas rungtynės ir be abejo dar labai daug, kurie seka kitaip ir iš tikrųjų tai yra labai geras čempionatas, norint atskleisti jauną žaidėją, norint jį parodyti ir sakykime, žengt žingsnį po to futbole toliau priekį. Tai ką, ačiū labai Mindaugai, kad sutikai pasidalinti su mūsų klausytojais ir žiūrovais. Aš tikiuosi, kad buvo įdomu, tik primenu, kad visus TV3 Sport podcastus galite rasti YouTube kanale, tiesiog parašė TV3 Sport Lietuva, taip pat platformose Podbean ir Spotify parašė TV3 Sport pokalbiai balkone. Dar kartą, ačiū Mindaugai tau, sėkmės ir tikiuosi, kad pamatysime Goricą Europoje. Iki. Iki.